paveikslą Naglis nupiešė to Germano, ne? Nu, jisai iš tikrųjų toksai žmogus su kriminaliniu šleifu. Ir staiga toksai žmogus nusisamdo privatų lėktuvą, pasikviečia ministrę su vaikais, į jį ir skrenda nekur kitur į Dubajų. Dubajų skrenda, žmonės ten susitikimai vyksta, ten ir ten suskrenda rusiški pinigai, ten iš viso pasaulyje, ten nefiltruoja pinigų ir ten neskirsto į gerus ir blogus. Ir jie visi važiuoja pailsėti. Ministrė ir jo nei moka, nei ką, bet privatus lėktuvas iš Vilniaus oro uosto. Tai, kad 15 minučių turi video įrašą, panašu, kad spec tarnybos vis dėlto meluoja, kad jos nesiekė. Tai 15 minučių ten nestovėjo su savo telefoniuku ir nefilmavo kiekvieno reiso. Čia jau atnešė kažkas tai iš spec tarnybo parodyti. Panašu, kad čia vis dėlto jos dalyvauja ir pakankamai aktyviai. Gal VSD nusprendė. Garbės reikalas įžeidė visus pareigūnus konservai, reikia truputėlį uždrėpti paukščių. Duokim dabar Valdai. Valdai, kaip jūs vertinat va tokią koncepciją? Kad vis tik įrašas buvo padarytas pačiam lėktuvai ir paviešintas ir kas... Ne, aš iš principo, kad kaip atsiranda visam šitam kontekste toksai bomželis, nu va toksai, nu, žmogus užsimantis smulkiais pasukčiavimais prie didelių pinigų, nusisamdo lėktuvą, atsiveža kaip kokią lėlę, nu, Navickienę, o Navickienė garantuotai ten buvo atsivežta verslo partneriams parodyti. Žiūrėkit, aš galiu jums ir ministrę atsivežti. O taip. Kažkokiam sandorį gal. Jo, gal anai ten dalyvavo, mesgi jos niekas nepaklausė, o ten nedalyvavai, pavyzdžiui, kokiai nors vakarieniai su dar kokiais nors įtakingai žmonėm. Šitų klausimų niekas neklausė. Šiaip žemiems nusikaltėliams yra viena iš jų legalizavimosi tam tikrų formų, yra draugystės demonstravimas su oficialiais valstybių pareigūnais. Arba neįtikėtinos galios demonstravimas. Tai aš manyčiau, kad šitas nusikaltelis būtent tokiu tikslu mūsų ministrė ir kvietėsi, sumokėjo visus už ją visas išlaidas, visą kitą, pakvietė patostogauti, sakysim, kaip draugystės kažkokį tai momentą pabrėždamas. Ir Navickienė, čia gal bus jums netikėta, ji nesugebėjo atsispirti tokiam draugiškam prašymui. Tiek to vyruko su kriminalinio visa praeitim, tiek savo vyro, kuriam vyrui tai buvo, nu, irgi gyvenimo arba mirties verslė klausimas. Tai Navickienė matyt šioj vietoj aukojasi ne tiek dėl savęs, kiek dėl savo vyro, kuris, na, per savo žmoną staiga išėjo į tokias staiga turto aukštumas per ryšius su savo žmona. Nors jie ten, kaip supratau, jau yra turtus pasidalinę jau kur kas anksčiau, negu šitie minėti įvykiai prasidėjo, matyt gyvena tą turtą savo tvarkos skyrium, kad jeigu kas... Tai mes matom, kad jeigu kas, vis tik įvyko ir labai didelis. Tai dabar žiūrėsim, politinės pasekmės jau yra, Navickienį politinės pasekmės iš karto. Dabar kokios bus pasekmės politinės pačiai konservatorių partijai? Labai geras klausimas, nes tas sprogimas įvyko vėlgi, jie sugebėjo Bartoševičių išsiųsti į Italiją, bet tuo pat metu susprogo Navickienė. Navickienės klausimas ir dabar vėl užtvindyta konservatorių pavardę įžymėja visą žiniasklaidą. Ir mes matom, kad tiesiog Naglio versija, hipotezė, kad tai vyksta nekas kita, kaip jau tam tikrų klanų kova pačioj konservatorių partijoj dėl įtakos, dėl perimimo įtakos pačioj partijoj, man atrodo, daugiau negu įtikinama. Ir man atrodo, kad mes dar kažkokių kerštų gali įvykti dabar tiems, kurie ėmėsi Navickienės sprogdinti. Dabar mes galim tapti dar vienu kažkokių tai įvykių liudininkais. Ko aš netgi sakyčiau, kaip žiūrovas, man būtų netgi labai įdomu ir tą visą stebėti, dalyvauti ir svarstyti.
Taip. Dabar iš tikrųjų pasižiūrėkime dar tą antrą mano skaidrę paruoštą. Ten yra dar vienas aspektas, tai yra politinės partijos šitos. Aš noriu jūsų abiejų paklausti apie tą degradaciją, neįtikėtiną moralinę degradaciją. Čia yra rinkinys tiesiog visko. Kampelėje ant juodo pagrindo ten yra Eikos atsakymas, kad jie nežino, iš kokių pinigų Navickas statėsi verslo centrą prie Rodūnės kelyje, prie pat oro uosto. O aplinkui yra ašarų pakalinė. Vidžiūnas apkabina, Slušnys pasakoja, kad tai yra labai mylimas žmogus ir mūsų premjerė, mūsų visa kita. Ir jaunimo lyga, šitųgi konservatoriško jaunimo lyga, kad čia mes pasitikim, mes mylim, o jau tas jau, kaip ten, neišsilavinęs nusių ir šitųgi ir praštai uždirbančių pensininkių ten berečių komentarai, tai jau yra iš viso, man dzin, gali vokti labai faina. Ja, tai, labai faina ir labai gera. Kaip degradavo šitą partiją nuo, žinote, aš atsimenu Čigrijienę, vat aš šiandien galiu pasakyti, kad jeigu Čigrijienė eitų kur nors, aš už ją balsuočiau. Už Degutienę gal ne, nes jinai, vien tas namas man stovi, kur jinai pasitvarkė. Iš snoro ištraukė. Jo, ir iš snoro. Jau jinai ten, nors tuburėlį dar turėjo. Jau lyginant su po šitais. Po to, kai ištraukė iš snoro sūnaus jau, pinigus, tai jau taip, subirėjo į triusikus stuburos lankstelėje. Tai vat, bet kaip jie degradavo? Nes, pavyzdžiui, Kupčinskas ir Kupčinskas sūnus. Nes vienas, vat, liktai toks jau apipadoris, nu, bent jau iš tolo žiūrint, tėvukas. O sunelis Gazpromui prasuko Kauno elektrinę šiluminę. Ir nieko, ir viskas yra taip gerai.